Sveiki visi, ruošiamės antram etapui Sohare. Tai vakar atvykom, pasiruošę techniką. Vakar buvom vakare nuvažiavę apžiūrėti trasą, tai patamsi nuvažiuoti sudėtinga buvo. Dabar bandom šviesiu metu davažiuoti, nes trasa yra palei oro uostą ir palei kažkokią karinę bazę. Tai šiaip galima būtų taip, kaip akis mato važiuoti, bet dėl to, kad palei oro uostą ir karinę bazę biškį gal nejauku, nes tvoros visur ir greičiausiai, kad striksim ir nepravažiuosim. Pusė 6 važiuojam link trasos žiūrėti, ar jau viskas kaip ir paruošta ar ne. Ir bandysim įsirengti pietus ir pasiruošti prieš rytoj. Tai labas rytas, esam Sohare, antram etape. Čia bus ir trečias etapas. Infrastruktūra nėra iki galo paruošta iš tikrųjų. Atvažiuojam ne asfaltų, ten ir turim ir žvyrkelio, čia už tvoros laukai. Dar darbininkai plyteles kloja, va, gali pažiūrėti, laukia, kol mus pabaigsim filmavimą, kad galėtų klot toliau. Netikėtai esam B grupiai. Manau, bus labai įdomu, nes visiems bus vienodos jėgos dėl to, kad naujas asfaltas ir nėra niekieno prieš tai važiuota. Tai, manau, turėtų būti labai geras ir pastovus sukibimas, tai turėtų būti galbūt ir faina. Yra vienintelis minusas, ką dabar ir ryte ir briefingas sakė, kadangi vėl piešiam kiaušinius, apskritimus, tai šį kartą jų yra 3 ir 2 kartus gaunasi, tau tenka kirsti ten, kur tu pats pravažiavai ir tikėtina, kad nebus vėjo ir ten 6 klipinas palei sieną bus labai sunkus, nes visiškai bus ant nematų į dūmus, tai dėl to bijoma ir jeigu ten bus labai didelė problema dėl dūmų, tai nuėmus 2 klipinus, tai gaunasi, kad paskutinį ratą apskritimą tiesiog įvažiuosi jį tiesiai ir pabaigsi. Mašina paruošta, tikimės, kad paruošta, pamatysim iki galo, kaip seksis pirmoji valandų treniruočių. Iš esmės, nesigavo mūsų planas toks, koks planavom, tai mes su Benu anksčiau pasibaigę darbus grįžom iš Taivano 2 dienom anksčiau, kad pradėtų ruošti mašiną, taip pat ir mūsų berniukai irgi anksčiau atskrido. Tai galinis traversas perrinktas, suvirintas, radom ten įplyšimų nuo per didelių apkrovų. Tada su Žygimantu aš jam padėjau, surinkom variklį per naują. Jie dar atsiskaidino alkūninį velnę trūkstamų dalių, tai ir variklį pasikeitėm, žodžio, kaip ir freshly rebuild, tai turėtų būti viskas gerai. Tikimės, kad bus gerai ir važiuojam į treniruotis.
Žinok, visai neblogai kaip pirmą. Tai batuvas toks, apie kokį norėjom. Nu, tai vadinasi gerą programą įsirašė. Į pasistatymą biškį greičiau reikia ateiti. Tada į pirmą persimetimą irgi biškį užsivėlinau, ten reikia šveisti, nes taip pat kaip ir prasideda, bet ant tokios tiesiosios, žinai. Tai ten irgi nepasiekiau. Ties viduriu pasibaigė, ne? Nu tai taip. Bet nepamirškai, bus poriniai, tai į vidų lysi. Leisim slėgį dar žemyn. Nu gal ir jo. Ir aš manau, kad nukirps tą paskutinį kampą ir tada bus pats tas. Tai nemanau, kad verta trumpinti ir taip pradžioje ant ribotuvų sėdi, tai čia nutratinsiu motorą. Nesitratina motoras. Jisai ant ribotuvo važiuoja, aš girdžiu. Nu važiuoja. Tai galima, žinai, ir aš galiu ir prie papulsuoti čia, žinai. Labai ramiai. Pirmam tau klipinė dabar, negu prieš tai važiavai, pritrūko dar 10 temų. Tipo toliau pačiai. Jo, žinau, biškį pasistatymą tokį nesigavo taip, kaip norėjau. Tai ir nusprendžiau nebesitaisyti, o palikti 10 tomų, žinai, iki linijos ir tokį plaviną padaryti. Jo, bet su greičiu čia neblogai ten su greičiu pas mumis šiaip yra. Džiugu, girdėt. Ir šitam ranė biškį daugiau kairės kojos buvo negu prieš tai ranė. Aš tik tai galvoju, biškį uždėlisi gal persimetimą link sienos. Gal šiek tiek per vėlai. Tipo, atrodo, kad užvėlavai, persimetė, tada palaukė ir tipo atsidarė. Jo, toks buvo biškį sustingimo momentas. Nes ten reikėtų per kvalą taip plavnai, žinai, iššauti. Jo, ten reikėtų. Ok, overall šaunuolis, neužilgo pareis. Turėjom 2 sesijas treniruočių po valandą laiko, tai gavosi pasidaryti 4 važiavimus. Veikia viskas puikiai, su varikliu viskas gerai. Dabar šiaip apeina apžiūriu techniką, nes kiek mes 4 važiavimus padariau, tai kaip ir viskas neblogai ir ką dabar už 4 valandų kvalifikacija. Tai turbūt lėksim papietauti ir turbūt į viešbutį biškį kojas ištiesus pabūti. Ir po to grįšim ant kvalifikacijos, taip kad šiandien tokia va diena. Šiaip labai karšta, gerokai karščiau turbūt kokiais 5-6 laipsniais, gal net 7 negu Muskate, tai tas šiek tiek vargina. Tai vakarop turėtų atvesti, manau, bus geriau. Nu, atvažiavam, viešbutį pailsėjai kvalifikaciją. Tai pati kvalifikacija vėlavo turbūt valandą ar 40 minučių. Dėl elektros dinginėjimų, nes tai dingsta, tai vėl įjungia toks vaizdas saugiklį
Tai vėl dingsta, tai vėl atsiranda. Tada prasidėjo kvalifikacija ir ties kokiu 5 važiavimu žmogui dingo vidury važiavimo. Tai va, tai dabar panašu lyg tai sutvarkė. Tai principė vėluojam 2 valandas kokias, pusantros, bet turėsim pirmą važiavimą. Tai va, atsistojom į eilę ir laukiam pirmą važiavimą kvalifikacijos. All new and improved Turbo Fighter. Benedictus going from his iconic yellow, which he was known for, changing up for his white and blue, and trust me, I think it was a great decision. Absolutely lovely looking car. So let's see what Turbo and the Turbo Fighter can do. Representing Lithuania, Turbo leads for his first qualifying run. Nice initiation there from Benedictus Turbo. See him filling out his own. One lovely tucks the nose in for clipping point 1, and now the first transition carrying big speed is Turbo, putting the back of that car right out wide onto that white line. As we see Turbo now transitioning, will he bring the car out to the wall? Yes, he does, of course he does. Turbo known for his wall runs in the Turbo Fighter. As we see them now coming through and over the finish line, the speed of Turbo there, that was insane. Nu, neblogai. Iš to, ką žinai, mačiau, ką kiti važiavo, tai vienas geresnių. Tai baigėsi pirmas kvalifikacijos važiavimas. Galvojom, kad gausim daugiau taškų. Gal mažiau, dabar paanalizuosim video, pagalvosim, ką patobulinti ir važiuosim į antrą. Nu, davai, pavaryk. Okay. That man is in the zone. Visor down, thumbs up, let's go. What can Turbo do here to impress the judges and try and secure that top spot in qualifying tonight? Oh, not the initiation we were expecting from Benedictus Turbo. See what he can do now as he makes his way into the centre section for the first time. Big fast transition, doing a nice job there now is Turbo in outer zone 2. Filling outer zone 2, lovely. See him coming back, getting ready to transition again. Oh, this is not the best run we've seen from Turbo today, but it's still a very good run all the same, as we see Turbo bringing it over the finish line. Nu va, esam po kvalifikacijos 2 važiavimo. Pirmas važiavimas buvo tikrai geras. Kažkodėl tik tai vertino 84,3, nors realiai žiūrint pagal liniją ir viską turėjau daugiau gauti, bet teisėjai yra teisėjai. O antrų važiavimų tai išsigandau, net pačiam dabar juokinga. Gavosi, kad iniciaciją padariau ir pas mane racijos laidas yra, turbūt matėt ne vienam onboard'e, kad jisai čia maskatuoja visada. Ir pirmą kartą per tiek metų jisai sugebėjo ant šalmų užkrist ir maskatuoti man palei akis. Tai toks... Nesupratau pradžiai, kas čia pasidarė, kai atsipeikėjau ir atsidariau, jau buvo per vėlu ir buvau tiesiog viduj trasos, tai likusią trasos dalį dar šiaip suvažiavau, bandžiau nusimti šitą ranką, nepasiekiau, tai tada persimečiau, gaunasi ketvirtam clipping box'e, nusiėmiau jau nuo šalmo laidą. Tai va, tai suvažiavau kažkaip taip antrą ir tiek žinių, jau po pirmo clipping box'o jau suvažiavau tiesiog, kad davažiuoti iki galo, nes jau kai vidurį trasos pravažiuoja į pirmą, tai jau supranti, kad 80 plus tikrai nebus. Tai va, overall dieną vertinant viskas kaip ir good, su mašina viskas gerai, tai turbūt tvarkomės ir lekiam ilsėtis ir ruoštis rytojui. O rytoj laukia 4 valandos berods sportinių treniruočių, tai greičiausiai 1 valandą nevažiuosim, nes šiandien jau susivėlinom, jau 11, tai be 12 neatsigulsim.
Tai greičiausiai važiuosime į 2 valandą, tai nuo kokių 9 valandų, kad biškį pailsėti, nes rytoj laukia dar ilgesnė diena, taip kad kol kas tiek ir iki rytojaus.